Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams. Mes esame Pasvalio pieno žvaigždžių arenoje ir čia visai netrukus įvyks rungtynės, kurias pristato Mercedes. Būtent čia namų šeimininkai, Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai susitinka su Utenos Juventus ekipa. Dėl labai prastos kovos, dėl atšokusių kamuolių, Džezeris meta ir pataiko. Taigi net kovodami kamuolių negali dažnai irgi jos Pasvalio komandoje, turi sveikatos problemų. Watsas, jis meta iš toli, pataiko žaidžiantis paskutinę savo rungtynę. Jau yra kiek rimtesnė, jis buvo trečias pagal rezultatyvumą Pasvalio pieno žvaigždžių žaidėjas. O Morbo, arčiau krepšio, du taškai. Ir va ką, čia greičiu, tiesiog greičiu ir reikia čia. Iš karto tapo vienu iš svarbiausių puolimo žaidėjų pieno žvaigždėse. Watsas. Dar vienas Justino Watso tritaškis metimas, atsisveikinimas su Pasvaliu. Taiko vadinamosius pastus, trep gynybos sistemą. Šulskis greitoje atakoje ir Hamiltono blokas. Vytautas Šulskis atrodo rimtai sėmęs iš pirštą. Ir čia kitoje aikštės pusėje tikslus Pasvalio pieno žvaigždžių lyderio metimas. Čia Bukaitis nubėga į greitą puolimą. Ir rungtynėse plati rotacija siekiant ir palaikyti tą tempą, kuris yra labai aukštas šiose rungtynėse. Galeckas, jo perdamas Watsui. Watsas pamato įkertantį Lekūną. Lekūnas pataiko tokį išradingą metimą. Tikrai nori palikti gerą įspūdį 8 taškai jo sąskaitoje. Gerbenas. Koks puikus derinys su nugarinė užtvara. Po 20 atakų surengė. Tai yra nemažai. Ir abi komandos rėmėsi 9 krepšininkai. Čia Arvydas Šikšnius pataiko iš toli. Džederis prieš Dobį Bičkauskį. Jo, gražiai žaidžia Džederis. Taip, Bičkauskis. Prieš jį jo Morbo. Čia sudvigubinta gynyba prieš Bičkauskį. O kaip gražiai juda kamuolys Juventus atakoje. Gebenas maginasi dėjimu. Šeimininkai dar nėra pataikę ne vieno tritaškio ir kitaip varžovų nenubaudė. Cirutavičius pataiko jis. Labai svarbus tolimas sukimas. Aleksandras Hamiltonas. Čia perimtas kamuolys greitoje atakoje. Justinas Watsas. Dėjimas iš viršaus. Nebūdinga Hamiltonui klaida. Prieš žaidamas prieš Šulskį. Mokbo pašokdino oponentą ir gauna bloką Movaito Čepukaičio. Atrodo, legionierius dabar nepamatė Čepukaičio, kuris stovėjo šalia. O Mokbo negrįžta į gynybą, Vaidas Čepukaičio laisvas po krepšiu. Labai atsainu. Džederis. Jo firminė verpstė, perdamas Watsui. Watsas greitoje atakoje du taškai, labai viską gerai darė du. Makelto neatleis. Džederis iš toli. Pataiko Lensas Džeteris ir... Turėjo 11 taškų persvarą pirmoje rungtynių dalyje. Oi, kaip paleidžia dabar Šikšnių aikštės šeimininkai. Gražus svečių puolimas, žiūrėsime, kuo atsakys pieno žvaigždės Džeteris. Dar kartą ryštas į metimų iš toli ir pataiko Lensas Džeteris. Pagasino jog atakuos, šį kartą nemetė. Arti labai buvo varžovai. Šulskis realizuoja trečią iš eilės pieno žvaigždžių tritaškį metimą. Žaidžia arčiau krepšio, perdaimas Dimšai, Dimša Bičkauskiui, šis iš toli pataiko, labai svarbu. Utenos Juventus pirmai sėkmingai jį pavaduoja. Vėl asmeninė dabar gynyba. Petrukonis prieš Čeputaitį, dėjimas iš viršaus. Lysta Bičkauskiui su kamuoliu dar Juventus, Dimša iš vidutinio nuotolio meta ir pataiko paskutinę kelnio sekundę. Perdamas šiek tiek buvo netikslus. O čia dabar kamuolį tiksliai į savo rankas gauna Karolis Petrukonis, žaidžiantis su Tomu Galecku. Vos neperėmė kamuolio svečiai. Kelių žaidėjų gynyba prieš Tomą Lekūną. Prankė priversas atakuoti ir pataiko Jenikas Prankė. Tokia padrika. Persvaros gali būti išvaistytos, yra faktas. Geras kabintas kamuolys Gebenui, 2.4. Svartasis iš įlės, Runkausko taškas čia. O Morbo! Ohoho! Išdarinėja Manuelis Omoto ir būdant išvilgstis į kamerą. Norėjo nurauti lanką, nublokšti Vaidą Čepukai. 7 rezultatyvus perdamus, bei pelnė 17 taškų. Lekūnas iš toli, trūksta tik jo tritaškio. Yra, yra, pristatys tritaškį metimą to pasimentūras. Venklovas dar meta iš toli. Čia jau būtų Višnaitė ant torto. Kaip ten būtų rezultatas šiose rungtynėse? 90-71.